Sveiki jūsų dėmesio į vasario 10-osios trumposios žinios. Ačiū, kad remiat. Kanadoje kilo didelis skandalas dėl vizų išdavimo sistemos veikimo. Kaip ir daugelis kitų pasaulio valstybių, Kanada yra dalinai privatizavusi savo vizų išdavimo procesą. Kompanijai VFS Global yra perduotas paraiškų vizoms surinkimo procesas daugelyje pasaulio valstybių. Tai yra privati kompanija, surinka reikiamus duomenis, fotografijas, biometrinę informaciją ir ją perduoda Kanados konsuliniams pareigūnams, kurie priima galutinį sprendimą dėl vizų išdavimo. Paraiškose vizoms yra daugybė ir jautrios informacijos, pavyzdžiui, informacija apie darbovietas, gaunamas pajamas, turimą turtą, giminystės ryšius, kelionės į kitas valstybės. Taip pat dažnai nurodomi sponsoriai, kviečiantis asmenys Kanadoje, jau nekalbant apie biometrinius duomenis. Kanados opozicija pasipiktino paaiškėjus, kad vieni didžiausių investuotojų kompanijoje VFS Global yra kinų Chengdong Investment Co., kuri yra kinų valstybinės investicinės kompanijos China Investment Co. padalinys. Minėta kompanija valdo daugiau nei 1 trilijoną dolerių aktyvų. Kitas stambus VFS Global savininkas – investicinis fondas iš Hongkongo. Duomenys apie savininkus yra vieši, jie skelbiami Jungtinės karalystės įmonių registre. Kaip žinia, pagal 17 metų Kinijos nacionalinės žvalgybos įstatymą visi šalies piliečiai ir įmonės privalo visapusiškai bendradarbiauti su šalies žvalgybos institucijomis. Daug klausimų kelia ir kompanijos VFS Global veikimas iš offshore'inių jurisdikcijų, kuriuose neužtikrinamas tinkamas skaidrumas ir duomenų apsauga. Nemažiau dėmesio sulaukia ir dažnai korupcinės VFS Global veikimo praktikos. Panašu, kad kai kuriais atvejais užsakymai aptarnauti vizų paraiškų procesai yra gaunami sąveikiojant su korumpuotais valstybių pareigūnais. Tačiau didžiausias skandalas kilo prieš kelias dienas paaiškėjus, kad VFS Global Kanados vizų paraiškų tvarkymą Kinijoje yra perdavusi kompanijai, kuri tiesiogiai priklauso Pekino policijai. Taigi apie bet kokį duomenų konfidencialumą kalbėti vargu ar galima. Pastaruoju metu vis daugiau valstybių perdoda savo vizų paraiškų tvarkymą specializuotoms privačioms įmonėms, kurių didžiausia ir yra VFS Global. Tai leidžia sutaupyti lėšų ir padidinti vizų išdavimo geografinę aprėptį. VFS Global paslaugomis nuo 15-ųjų naudojasi ir Lietuvos užsienio reikalų ministerija. Jau tuo metu buvo kilę rimtų klausimų, kodėl toks nacionaliniam saugumui svarbus klausimas yra perdodamas neaiškiai Mauricijoje įregistruotai įmonei. Bet kažkodėl tuo metu ši informacija nesulaukė žiniasklaidos ir tyrėjų dėmesio. VFS Global tvarko ir paraiškas Lietuvos vizoms Kinijoje. 20-ųjų metų pradžioje užsienio reikalų ministerija pranešė, kad, cituojame, Lietuvos ambasada Pekine atidaro dar 9 vizų centrus didžiuosiuose Kinijos miestuose, be vizų centrų veikiančių Pekine, Šanghajoje, Hangzhou, Chengdu, Zinane ir Shenzhenie, keliautojai vykstantys į Lietuvą gali pateikti paraiškas Šengeno vizoms gauti vizų centruose Sijane, Chongqing'e, Changsha, Wuhan'e, Fuzhou, Guangzhou, Shenyane, Nankine ir Kunming'e.